Taip, gerbiamas skulptoriau, kaip suprasti šį jūsų keistą elgesį su jau šaknis, kaip matome, įleidusią skulptūrą vardu laivelis Laisvės alėjoje. Jūs ją išsivežate? Tikrai taip. Jūs kas nors įžeidė, užgavo, nepagyrė laiku? Žadėjo, žadėjo ir nesumokėjo. Tai 10 metų laivelis stovėjo Laisvės alėjoje kaip jūsų dovana mylima miestui? Tikrai taip. Ar jūs negalėtumėte dar suteikti miestui kokį nors kreditą, paskolą, gal grinaisiais? Mes tuo tik ir užsiimam. Girdėjote Kęstučio Lanausko pažadą Laisvės alėjai. Kaunas pilnas kultūros.